Так, сейки, все с вами сервер Dynamics Game Helter, шинь лошам. Что не был пол? Первого эпизода. Ладно. Гарри. А что стабдись у нас? Присюсю баскетбол старший Дима. Ir gausiu gerą lastą. Ant pagalvojau, kad nereikia, tai ir neėmiau. Neėmiau. Štokį varysim. O, gerai, ketvirtas lėvelis prieš mane. Hamza kažkoks tai. O, gerai, aš pradedu. Pūkšt. Ir nieko neįmušom. Visą laiką beveik. Dabar hamburgerį šitas įmuš kažką tai. Tikriausiai. Jeigu jisai mano įmušė. O jeigu čia mano šitie. Ne. Ne mano. Ha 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 ha. Atrodo, aš pat savo užtveriu kelią. Palaisiu baltą įmušę, jisai ne, neįmušė. Jisai iš tikrųjų neįmušė. Ok. Iš tikrųjų, aš visos jėgos paėmėm. Ir vos jo neįmušėm. Eik, tu sakai, nedaug trūko. Pala. Ai, viskas gerai. Jeigu dabar esi būtų afiko, tai laimėčiau. Nu, blogai iš tikrųjų. Jo, blogai. Kad jisai įmuša daug. Tai blagai labai yra iš tikrųjų. Ir dar vieną įmušę. Eik tu savo. Tik. Jo. Žiūrėjom kaip mušo. Ir neįmušo. Ir įmušo. Tai what the hell, nesuprantu. Bet kaip dabar įmuš tomu. Hehe. Parašau jam hehe. Parašau jam hehe. Hehe. Voto. Ne, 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 ne. Baltą įmušiu, aišku. You potent the cue ball. Už vieną ką žaidžiam ir aš pralošiu. Vieną. Pralošiu 500, aišku. Prie šitą hamburgerį. Eik, tu sorry. Jisai padarė kažką tai? O. His striped ball. Sufeilino. Ok. Čia gal bandom. Random kažkokį įmušt. Ok, ir nėra. Geriau boulingas būtų, koks tai jau žaidimas internetinis būtų, gal domesnis iš tikrųjų.
Tiek nedaug truko, kad įmuštų juodą, bet gerai, nors jų baltą įmušė. Gerai, šitą mušėme. Ir taip nepataikom. Tumėm profilį grįnį. Ok, yra. Dar galim laimėti iš tikrųjų. Tiesai, gali dar ir laimėti iš tikrųjų pats. Ok. Turim ir šitą. Ir dabar turėsim kažkokiu būdu šitą įnešti. Į vartus. Kurio dėja neįmanoma įmušti. Ir... baltą to neįmušti. Juk tu savo, tai... Tas tai tikrai profas. Dabar jam tik juoda trūksta įmušti. Ir dabar jis įmuš. Trolų pralašiu. Tik kad tas hams. Negalima man remečiant. Tai gal einam mūsų geriau palošti. Suvarysiu šitą Londoną ir gal tada. Mūsų eisim lošti. Nežinau. Kokią jinai lasdą kietą turi? Kokią šviečiančią. Tai aš imsiu gal kašę lasdą paskui. O gerai įmušė baltą. Gal mano įmušė? Gal rimtai įmušė tą baltą? Aš tai gerai mušiu šitą. Ne, iš tikrųjų dabar mano bus va šitą savo. Nes. Bum. Ir nei vienas neįmuštas. Kai nedaug trūko. Gal lošim kitam Minecraft jau 17 epizode. O kaip gerai neįmušė. It's your turn. Mano eilė, sako. Kokį aš čia mušiau nesąmoningą? Bet taip to savo. Fuck! Jau gal mano įmušė? Ne. Savo įmušė. Tai jo. Taip ir pralošim. O gerai, pataikė baltą. Kaip gerai. Tai gerai, mano yra šitie, kaip suprantu. Šarai ar kokie. Visą galėjau. Ir nėra. Visą galėjau būnų staikėsiu, nors ir nepataikiau kažkaip tai. Gal tiesiog išeinu. Lyva. Tai gal aš sustabdau ir atsisiūsiu Basketball Stars. Gal nesiūsiu iš tikrųjų. Gal kas Facebook aš trynės. Hockey Stars. Lame. Tournament. Gerai šitą.
Oi, tu sobe, tai kai čia kietai man nutinka lazda prieš tų. Bum. Ir yra profas. Gerai. Turnau, turnamentą lošiu. Eik tu sau. Gal aš tiesiog lyvins ir viskas. Tai. Aš su jumis buvau, aš dedam niks gemilta ir viso gero.